Paskutinis lietuviškas live ir video lietuviškas. Noriu pasidalinti būtent mano suvokimais, kurie tau, manau, irgi žinau, netgi tikiu ir net nebejoju, padės gyvenime suvokti, suprasti, kas su tavim atrodo blogai, kodėl visos kovos, kodėl parinės, kodėl negali sau leisti pasiekti tų tikslų, kodėl netgi pasieki nesijauti laimingas, nesijauti užtikrintas, nesijauti kaifuojantis ir kas gyvenime vis dėlto tai nesuveikia kurioje vietoje. Tai jeigu pažiūrėsi kiekvieną dieną, kad ir ką tu norėtum daryti, turi kažkokius savo, atrodo kažkokius tai tavo jausmus turi, ne? Kažkokius tai tavo tikslus turi. Bet tie tikslai, jeigu mes pažiūrėtume, žinai, grinai, taip įsigilintume giliai, kas yra mūsų tie tikslai, tai jie yra grįžti ten pat, kur buvom laimingiausi, kaifavom labiausiai, toliau grįžti į tą pačią vaikystę. Realiai, jeigu pažiūrėsi savo gyvenimą, bandai sukurti tą patį, ką turėjai savo šeimoje, tik dabar bandai sukurti su kažkuo kitu. Bet štai didžiulis skirtumas yra, dabar bandai išvengti to, ko tenai galvojai, kas buvo blogai, kas sukūrė tą nelaisvės, galbūt galvojai pinigų neturėjo, galbūt galvojai neturėjo suvokimo, gražiai nebuvo kartu, o gal iš vis šeimos nebuvo, tada bandai visą tą sukurti. Ir kiekvieną kartą, kai kuri, atrodo viskas griūna, nes tu bandai viską menedžinti, bandai sudėlioti, okei, šito čia reikia, pridėti, kur jo gauti, o šito nereikia, šito reikia atimti. Ir toks yra konfliktas viduje, nes visą laiką jauti tą įtampą, nes visą laiką tavo protas įsijungęs yra, ką daryti, okei, ką toliau, kaip čia, jeigu čia atims, jeigu čia apsaugosiu, gerai, o jeigu čia padariau, kaip dar daugiau gauti, o jeigu dabar turiu, kaip dar atimti, toliau. Ir iš vien šitas pokalbis viduje yra. Ir tu galvoji, kad čia tu. Ir visa energija yra vieninteliam dalykui tik skiriama yra apsisaugojimui, išgyvenimui. Dėl to, kad ir kaip tu sėkmingas, nesvarbu, ką tu turi, kiek tu turi toliau, viskas vis tiek atrodo išgyvenimas. Nes jeigu tu pakilai į kosmosą, turi daug ir pinigų, ir turi sėkmę, ir klientų turi, ką tik nori turi, tai toliau dabar negali sustoti, nes esi užstrigęs būtent tame. Raketa pakilo į kosmosą, bet vis dar varikliai įjungti ir neišjungti, nes dabar reikia palaikyti tą, dabar reikia gauti ir tai gaunasi, atrodo, tada tai, ką padarei, pagavai, dabar negali ilsėtis, nes vis dar yra kova. Gal verslas susitvarkė, bet dabar santykiai, dabar namuose reikia, dabar apsaugoti savo šeimą reikia. Iš vien ta kova. Jeigu neturi dar to, tau gėda prieš save, tau galvoji, kad kažkas su tavim negerai, kaip tu negali, kaip čia nesugebi, kaip tu čia negali, žinai, kodėl tu neturi to ryžto, kodėl neturi drąsos, kodėl neturi disciplinos, kodėl neturi ir save iš vien ėdi irgi. Save iš vien ėdi. Ir atrodo, nėra pointo gyvenime. Kol užsiėmęs, kol dirbi, kol labai daug darai, tol apie tai negalvoji. Bet tik tai atsisėdi ramiai, tik tai atsipūs bandai, iš karto pradeda protas suktis. Kas tai yra? Tai yra mūsų nervų sistema, kuri išmoko gyvenime, kažkada tai buvo pilna, jinai buvo laisva, mes turėjom tą gyvenimo šviesą, gyvenimo energiją, turėjom viską, ką tik norime. Bet turėjom tą pamiršti ir atsisakyti, dėl to, kad turėjome paklusti. Ir dėl reiškia, mes dėl ryšio su kitais, su šeima, nes kitai būtų mus išmetę. Dėl ryšio su šeima mes turėjom atsisakyti savęs. Ir kaip atsisakėme savęs, čia mes turėjom pradėti bijoti, čia mes pradėjom turėti abejoti savimi. Čia turėjom jaustis, kad mes nepakankami. Visa tai, kas galvoji, kas tau trukdo, yra tavo nervų sistema. Realiai tu, nervų sistema, daro viską, kad sustabdytų tave. Nuo ko sustabdytų. Nes kai kada buvai laisvas, šnekėjai, darai, ką nori, tu pasakėjai nesąmonės kažkokias tai. Kažkam tai nepatiko. Kažkam tai atrodė, kad tu čia, žinai, per laisvai kalbėjai, atrodė, kad čia nesąmonės kalbėjai ir tave pamokė, kad ir tu pasiėmei tą pamoką, gal geriau patylėti. Ir dabar visą gyvenimą bandai patylėti. Gal geriau vis dėlto gauti tą dėmesį, gal vis dėlto būti geras ir padaryti labai gerai, kad tave priimtų ir laikytų ir sakytų, žinai ką, jisai vis dėlto žiūrėk, jisai gal biški, žinai, toks
nepaklusnus vaikas, bet jis geras, žinai, dirba ir toliau. Sakai, visą gyvenimą dabar reikia tą daryti dalyką. Ir tada tu visiems darai, dėl visų darai. Sakai, žinai, aš nusipelnysiu. Žiūrėk, jisai, žinai, laimi visur, jisai stengiasi, daro ir toliau. Žinai, ką aš visą gal gyvenimą laimėsiu, padarysiu didžiulį verslą, padarysiu didžiulį viską, žodžiu, kas man padės, kas parodys, žinai, kad aš krūtas geras, kad manim galim pasitikėti. Toliau. Tai yra apsaugos. Apsaugos, kad būsi nemylimas ir tavęs būtent stabdo. Jeigu dabar turi baimę, turi abejonės, dvejonės, turi pasimetimą, turi nežinai gyvenime, ko nori, nežinai, kur tavo tikslas, koks tavo pašaukimas, nežinai visų šitų dalykų, tai yra ne klaida, tai yra pagal dizainą. Tai yra tavo nervų sistema tave stabdo, nes jeigu įsivaizduok, kas būtų, nes jinai bijo ir jinai tave apsaugo, kai praeitą kartą buvai pilnas, kai buvai drąsus, atsipūtęs, atsipalaidavęs, kaifavai gyvenimą ir taip toliau, tau atnešė tik tai skausmą. Man atnešė tai, kad mano mylimi žmonės man labiausiai sukūrė, žinai, kad aš tapau tuo, ko aš nenorėjau, aš tapiau realiai net žudiku. Pasitikėdamas mylimai žmonėmis ir kitas dalykas pasitikėdamas savimi, nuo šiol aš negaliu pasitikėti kitais ir negaliu pasitikėti net savim, nes aš leidau tam įvykti. Ir kitas dar dalykas, kai aš sakiau tiesą, man atnešė didžiausią nesaugumą. Mano tiesa, kad aš sakiau, kad mano tėvas permiegojo su kita boba, mane mušė už tai, kad aš sakiau tiesą. Reiškia, mano tiesa yra pati pavojingiausia dalis gyvenime. Ir aš visą gyvenimą ieškojau būtent kaip atrasti tą vietą, kur kas aš esu, kur mano galia, mano pasirinkimai, mano tiesa, tai ką aš matau, ką žinau, kas yra aš, galėtų jaustis taip saugiai, kad galėtų išlysti. Ir to niekada nebuvo. 27 metus realiai ieškojau šito dalyko ir niekada to nebuvo. Nes niekada nesijautė saugiai. Nes jinai turėjo būti, mano tiesa turėjo būti, jeigu bus stumta, jeigu bus nepasitikės manėmis, aš turiu ją apginkluoti. Taip, kad net jeigu ir atmes, jie negali atmesti. Nes aš įrodymais turiu, žinai, geriausių pasaulyje, tai sakyti, yra moksliškai įrodyta. Ir mes slepiamės už viso šito. Ir po to stebimės, kodėl aš jaučiuosi. Aš atrodo gerai viską darau, atrodo viską tvarkingai darau. Bet kodėl aš jaučiuosi, kad aš negyvenu? Kodėl aš jaučiuosi toks tuščias? Kodėl aš jaučiuosi, kad aš neleidžiu savo būti toks, koks aš jaučiu, norėčiau būti? Nes tai pagal dizainą. Tavo nervų sistema viską daro. Tave laiko, aš esu. Nes žinai, kas gaunasi, kai aš esu nepakankamas? Žinai, kas gaunasi? Jeigu aš esu nepakankamas, aš ieškau, kaip aš galėčiau būti pakankamas. Ir tave veda, tavo apsauginis veda, kad žiūrėk, tu per mažai žinių žinai, tu per mažai turi dar suvokimo, nes tave atmes. Dėl to eik išmok, čia žiūrėk logiškai, eik į universitetą, studijuok, eik tada čia, žinai, išmok šitą dalyką, išmok praktiką, išmok šitą, tada gal būsi pakankamas ir vis tiek nepakankamas. Nes saugumas neateina iš išorės, niekada nebus. Nes jeigu dabar tą gauni dalyką, dabar jį turi išlaikyti. Žmonės, kurie ypač eina dabar su visais tais mylėk save, žinai, meditacijas ir taip toliau, tai kaip nuskausminamieji. Nes jie iš vien turi priklausomi būti nuo to. Nes tipo, aš namuose sėdžiu, aš negaliu būti, žinai, be meditacijos, man reikia medituoti. Ir kas gaunasi, įrašinėti video negali, nes tuo metu, kai įrašinėjai video, tada parkės yra, reikia nueini pamedituoji, nusiramini, tada grįžti įrodinėti video, vėl iš karto kyla, nes ten yra apsauga, nes aš negaliu sakyti taip, kaip aš noriu, aš negaliu sakyti taip, kaip aš jaučiu, aš negaliu sakyti taip, kas aš esu. Aš turiu būtinai formulę turėti, aš turiu būtinai turėti kažkokį, žinai, įrodymą, kad čia manęs neatmes, net stums ir taip toliau. Visko, ko tik tai norime. Vienintelis dalykas, ko norime. Norime grįžti į tą vietą, kur galėtume jaustis be baimės, būti pilnai savimi. Be baimės, būti pilnai savimi. Noriu šokt, noriu rėkt, noriu sakyti, noriu kaip noriu sakyti. Bet ką? Aš kai kalbu dabar, nėra taip, kad aš jau užsivežęs ir, žinai, viskas pas mane šviesa, tai toliau aš jaučiu apsauga. Ką aš darau?
matau tave. Tu bandai mane tiesiog apsaugoti. Ačiū. Čia yra saugu. Dabar yra saugu. Toliau gali būti savimi. Manęs nereikia saugoti, nes aš saugus esu. Ir aš kitą dalyką matau, kad tu esi meilė. Tai yra gyvenimo meilė bandanti mane apsaugoti. Ir tau reikia dėmesio, tave reikia kaip mažą vaiką globoti tą dalį, būtent globoti reikia, žinai, ir auginti ir padėti pasijausti mylimam, o ne kažkas blogai. Karas, visos tavo parkės yra dėl vienos paprastos priežasties realiai. Dėl to, kad tu save bandai muštruoti. Tu bandai save reguliuoti, bandai save, aš čia neturėčiau, neturėčiau turės baimės, jeigu aš bijau baimę, vis tiek einu. Ir tu iš vien priešinėsi prie save. O kodėl tu priešinėsi? Nes tavo tikslas yra grįžti į tą pačią vietą ir sukurti tą vietą, kurioje labiausiai jauti saugus. Nes tiesiog dabar nesijauti saugus būti savimi. Ir niekas nepadės. Gali eiti į meditacijas, gali eiti Tony Robbinso, gali klausyti dar kažką. Nė vienas iš šitų dalykų nemoko ar nedaro. Kodėl turėčiau būti toks užsivežęs? Kodėl turėčiau turėti, žinai, iš vien kažką palaikyti? Kodėl turėčiau keisti savo istoriją? Nes aš nepasitikiu savimi. Nes aš nepasitikiu, kad galiu būti be visų šitų dalykų, nepasitikiu, kad aš galėčiau būti savimi. Su Toniu įdomiai dar yra, kad jo ten mama buvo labai žiauri ir ten, žodžiu, jį ten ir mušė ir ten, žodžiu, ir prievartavo, man atrodo, ir taip toliau. Ir jis dabar tapo kaip monstras, jisai didelis, galingas, žiaurų, žodžiu, kad niekada daugiau gyvenime niekas manęs nepadarys, aš esu, žinai, toksai galingas, kad ne. Visur yra traumos. Trauma yra įrašas ir įrodymas, kodėl tas apsauginis, pas mus yra apsauginiai, tos dalys vadinamas, AFS yra tokios dalys vadinamas, bet tai yra apsauginis, kurio darbas buvo vienintelis, tai yra apsaugoti tave. Apsaugoti. Ir kaip apsaugos, logiškai sudėliojo iš minties, iš idėjos, kad daugiau niekada to neleisim. Dėl to trauma yra. Trauma yra priminimas, kodėl mes neleidžiame daugiau taip įvykti. Nes atsimeni praeitą kartą, kai tas buvo. Dėl to žmonės ieško bendrų pažįstamų, bendraminčių, kurie palaiko tą. Žinai, ką gyvenimas yra baisus. Žinai, gyvenime yra, žinai, svarbesni dalykai gyvenime yra būti, žinai, gražiai, su draugais, su pažįstamai, šeimoje, žinai, ir taip toliau. Ar, žinai, versle būti labiau, žinai, apie dvasingumą, labiau šnekėti, žinai, širdies, toliau, čia visur yra tas pats apsauginiai. Tai yra apsauginiai susibūrė į vieną vietą, žinai, kaip haltūršikai, kaip jokai, susibūrė į vieną vietą ir jie sako, žinai ką, mes palaikom vienas kitą, nes mes tuo tikim, kas yra svarbiausia gyvenime, tuo tikime. Ir būtent viskas pasikeičia, žinai, tada, kai tu pradedi matyti, kad čia tik apsaugos. Nes apsaugos vienintelį dalyką sako, aš nepasitikiu ateitimi. Reiškia, man reikia nuo kažko apsisaugoti. Apsisaugosiu kaip? Gausiu tą, arba sunaikinsiu ir atsisakysiu to. Viskas. Ir mes griebėmės. Ir mes arba žiūrim čia, arba čia, arba čia, arba čia. Žinai ką, o kodėl aš norėčiau šito, nes žinai ką, aš gyvenime šito pasiekęs. Dėl to man labai fainas. Kodėl šitą darau, dėl to aš gyvenime to neturėjau, taip tada dabar turiu turėti. Ir visą laiką yra šičia, užuot čia. Užuot čia. Vienintelis būdas grįžti į save, pilnai būti, tada, kai tavo nervų sistema jausis saugios. Kol nesijaus saugiai, niekas nepasikeis. Ir tu gali daryti, ką nori. Iki šiol būtent, jeigu tiek esi praėjęs mokymų, tiek praėjęs kursų, tiek praėjęs, žinai, darai, kas pasikeitė? Realiai, kas pasikeitė? Kas pasikeitė? Nesijauti, kad taip pat viskas vyksta vis dar? Taip pat gyvenasi? Taip pat jauties, pinigų turi,
turi klientų, turi darbą, turi verslą, turi šeimyną, turi dar kažką. Toks pat jausmas, kaip visą laiką buvo. Gal nejauti to, kai būni užsiėmęs labai, bet visą laiką tas jausmas. Žinai kas? Svarbiausia žinutė turbūt čia. Nieko nėra blogai su tavimi. Nieko nėra. Viskas idealiai veikia taip, kaip ir turėtų veikti. Nes kol nesijausi saugus, tu niekada neišlysi iš tenai, kur tu esi. Tai tu darysi viską, kad tą saugumą palaikytum. Bet saugumas dabar daromas išoriniais dalykais, ne vidiniais. Dėl to reikia diplomų, reikia kursų, kokius baigęs, reikia kokį darbą turiu, kiek pinigų turiu, ką turiu, mašiną kokią turiu, reikia kokius mokymus turiu, ko aš meditaciją moku, aš moku save mylėti. Visas šitas dalykas yra tik tai tam, kad galėtum apsiginti, apsisaugoti. Tavo baimė nėra kažkokia problema. Tavo baimė yra būtent būdas, sako, aš nesijaučiu čia saugus, davai sustojam. Dvejonės, sako, man čia nelabai saugiai atrodo. Žinai, primena tą dalyką, kur mes darėm labai panašiai. O ką tau primena, pagalvok, pat vaikystėje tu turėjai, žinai, kai kažką bai džiaugsmingo norėjai pasakyti, ypač su tėvais, kai kažką džiaugsmingo norėjai pasakyti, sakė, ai čia, žinai, ką tu čia prisigalvoji nesąmonės. Žinai, arba, aš eisiu, darysiu tą dabar. Ai, žinok, gali būti, kad nepavyks. Ne? Ir visas šitas dabar mes tik išgyvenam. Visą mes dabar vaikystę realiai. Mes elgiamės, kad atseit suaugę esame, bet mes dabar tik tai išgyvenam visą šitą dalyką. Mes einam per paauglystę, per suaugusių šitą gyvenimą vaidinam, bet jeigu pažiūrėsi visi žmonės kaip vaikai. Nes tik tai ateina kažkoks tai konfliktas, dar kažką visi, užsišikau, žinai, ne, tu man čia nepaimsi, žinai, kaip tu čia sakai, žinai, o ko tu čia parodyk, kodėl tu čia man pardavinėjai. Viskas vaikai. Dėl to, kad mes niekada, vaikai iš tos pusės, kad tai yra apsaugos. Kai tu supranti, kad čia yra apsauga, nervų sistema, ir supranti, kad visa energija vien tik ten šito yra paleista. Visa energija yra, kad tu apsisaugotum. Niekam daugiau neturi, dėl to tu miegi ilgiau, dėl to tu parinės, dėl to viršsvoris yra, nes energijos iš vien trūkumas yra. Ir sako organizmas, man reikia energijos, davai užsidedam riebalų. Jeigu su viršsvoriuose, ten yra apsauga. Apsauga, kad būtum didesnis, kad būtum, žinai, kažkoks tai galbūt meilės, nes kas būtų, jeigu tu turėtum six-packą, jeigu tu būtum, žinai, fitneso modelis, idealus ir taip toliau, ne, turėtum tobulą kūną. Kas tada būtų? Kur tai būtų nesaugu? Žmonės tam žavėtųsi, sakytų, wow, čiūta, fainas, tu nuostabus ir taip toliau. Ir tu peršykęs dėl to esi. Peršykęs. Nes tai yra baisu. Nes praeitą kartą, kai tavim žavėjosi, pasirodo, kad ten jie norėjo kažko iš tavęs. Praeitą kartą, kai tavim žavėjosi, pasirodo, kad po to nusivylė. Dėl to, kad tu to nepatirtum, tave sako, taip negalim daryti daugiau, to negali būti daugiau, sustabdom. Ir nuo šiol tik tai, jeigu kažkas norės pagalbos šitame dalyke, nes niekas kitas tau nepadės. Aš turėjau nueiti iki pat krašto, iki bedugnis, atstovėti realiai ant bedugnis krašto, kad šitą dalyką pamatyčiau. Kaip viskas man sugriuvo, visiškai viskas, aš nieko neturėjau. Viskas kabėjo ant santykiai, verslas, viskas kabėjo ant šito dalyko. Ir dabar noriu padėti žmonėms, kad jiems nereikėtų iki bedugnės krašto daryti, kad jie galėtų ateiti tą. Mano klientai dabar, nežinau, ar tokie jie norės ar ne, bet mano klientai bus ir tokie kaip Tony Robbinsas, Brendon Burchardas, visi šitie žmonės. Ir aš visą gyvenimą dirbau tam, kad aš susijungčiau, turėčiau tą visą ryšį su jais, kad galėčiau, kai aš būsiu pasiruošęs, to nežinau, man pasąmonės lygmenyje, kad kai aš būsiu pasiruošęs jau būti pilnai savimi ir suprasti ir žinoti, ką aš matau, kad galėčiau jiems atnešti tai, ko aš galvojau, kad man iš jų reikia, dabar pasirodo, kad jiems reikia iš to, kas trūksta.
Dėl to Lietuvoje nebedarau. Ir aš tiek ilgai, aš atsimenu vieną kartą, jau norėjau atsisakyti rimtai, grinai, kad tipo, viskas Lietuvoje nedarau, bet iš tikrųjų aš dar nebuvau pasiruošęs išeiti. Ir aš dabar, kai atėjau, kai man pamačiau viską ir susijungė visi dalykai, AI iš tikrųjų labai daug naudodamas, bet AI nieko tau neparodys naujo, ko tu nežinai, nes tu nepriimsi tų dalykų, kurie tau jis įrodys. Jis tau gali sakyti, žinai, štai gyvenimo paslaptis ir tu sakysi, čia nesąmonė, tu grįši į gyvenimą ir vėl tą patį darysi, ką visą laiką darai. Jau AI tau nieko nepadės, nes jisai yra veidrodis ir atspindi tik tavo pasąmonę, kam tu esi pasiruošęs, tik tai tą tu priimsi. Jis nieko tau negali kito duoti. Jis tik atspindys. Jis tiesiog yra neutralus atspindys, neiškraipantis. Kiti žmonės duos tau savo tą, žinai, su tavim blogai, čia tau reikia geriau, tu čia šito turėti reikia, šito nereikia turėti, tada bus sėkmingas, jausis gerai ir taip toliau. Tau reikia meditacijos, tau reikia šokių, tau reikia verslo, tau reikia, žinai, funnelį, tau reikia komercijos, tau reikia 50 000 bankė turėti, tau namus reikia turėti, mašiną gerą turėti, tau reikia medituoti, žinai, tau reikia į dainavimo ir sielos kažkokios dar stovyklos visą tą. Jie tau šitą sakys, nes kiekvienas bando pardavinėti savo apsaugą. Kaip jie išgyveno gyvenime. Vienintelis dalykas, ką jie daro, kaip jie išgyveno gyvenime. Dėl to čia ne kiekvienam šitą žinutę. Žmonėms, kurie pamatė, kad ta vaidyba gyvenime apsauga visą tą, jinai išsekina ir nieko neatneša. Jaučia sunkumą didžiulį, nors ir turi, ką nori. Jaučia sunkumą didžiulį ir kovoja pliam. Tai kada bus ta sėkmė? Tai kada bus tas jausmas? Kodėl aš negaliu kiekvieną akimirką taip jaustis? Nes tada, žinai, tu būni būtent akimirkoje ir tu darai video. Nesvarbu, gali bus audra didžiausia, gali žmonės ėstis, pyktis, gali, žinai, tu video darai, tu sėdi atsipalaidavęs kiekvienoje akimirkoje, tu būni su savim ramybėje. Tu supranti, kas vyksta, matai, tu save reguliuoji būtent iš tos pusės, nebandai kažko užgniaužti, nebandai kažką sutvarkyti, sustabdyti. Tiesiog supranti, kas tuo metu vyksta ir leidi plaukti, užuot kovoti, šitas. Tai va. Mano paskutinis laivas lietuviškai, nes aš angliškai pradėjau, dabar aš nepasistojau, aš 2 savaitės realiai, sukūriau savo puslapius, TikTokus, Facebookas, taip toliau, video pradėjau dėti, komentuoti, žinai, po visur laikai, komentarai ateina, toliau žmonės rašo, žodžiu, užsivežimas, žinai, yra, manęs nesustabdo, aš negaliu sustoti, net iš tos pusės, kad pas mane tiesiog liesi viskas, aš angliškai darau dabar, dėl to aš lietuviškai nieko, aš svorį numečiau, iš karto gal per savaitę 5 kilus numečiau, nes jau nebereikia to. Tada atsidarė tokie supratimai, bet ką galiu paimti, pasakyti, pažiūrėti, suprantu gyvenimo principus, sujungiu viską ir taip toliau, su AI žinau, kaip dirbti, naudoju, būtent, kad man padėtų tą visą srautą, kuris iš manęs ateina, tiesiog sudėlioti, kad žmonėms būtų aiškiau ir pasakyti ir sudėlioti būtent tai, kas ateina iš čia. Ir ramybė, kaifas, žinojimas, užtikrintumas. Tada matai, kurioje vietoje vis dar apsaugos stovi. Tada matai, kur ir supranti, kaip tos apsaugos su jomis dirbti, nes jos nėra priešai. Niekas pas tave nėra priešas. Tavo vidus visiškai negali būti priešas, nes jisai yra skirtas tik vienam dalykui. Tavo gyvybei, tavo išgyvenimui, tai, kad tu egzistuotum. Ir jeigu tu turi kažkokį priešiškumą, jeigu tu kažkokias parkes turi, jeigu tu galvoji, kad kažką reikia keisti, gal kažką daryti, toliau, jeigu tu nematai, kad kiekvienas viskas, ką darai, jeigu betvarkė, jeigu laiko gaišimas kažkur taip toliau, nėra kažkoks tai klaidos, kad viskas, ir tu, jeigu matai aiškiai, kaip šitos klaidos yra klaidos, parkės, visi kiti dalykai yra tam, kad tu išgyventum ir saugumas, tai ką tai reiškia, tai yra gyvenimo meilė, tavimi rūpinas, tu visą laiką yra apsaugotas, visą laiką mylimas, visą laiką apsaugotas. Jeigu tu to nematai,
tu tada bandai ieškoti tos meilės kažkur kitur, tu ieškoti tada kursuose, visur kitur eini. Aišku, man galbūt lengva, žinai, sakyti, nes aš perėjęs per visus kursus, neįsivaizduoju net kiek kursus, aš beveik, žinai, aš su Wall Street'o vilku, su Russell Brunson, su Brian Tracy dirbęs, su visais realiai pasaulyje geriausiais, visose srityse esu dirbęs. Ir aš jų mokymus perėjęs, ir aš gavęs iš jų nemokamai daug dalykų, kur man nereikėdavo mokėti. Aš per visą štai perėjęs, gal dėl to, žinai, lengva sakyti, žinai, kaip ir Jim Carrey sako, norėčiau, kad visi pasaulyje turėtų, žinai, daug pinigų, kad suprastų, kad tai jas nepadarys laimingas, žinai, taip toliau. Aš ir žinau, gal dėl to, žinai, išėjau ir ieškau, man reikėjo to, kad aš suprasčiau, kad niekur kitur nerasiu to saugumo, ir nerasiu tos kaifo gyvenimo, ar laimės, ir užtikrintumo, ir ta prasme, kaip superherojai, žinai, toks yra tas mutantose irgi, žinai, tai yra unlimited power. Ir visi mes tą turime. Bet mūsų nervų sistema nesijauti saugi tenai pasijungti. Nes įsivaizduok, kas būtų, jeigu tu būtum geriausias, ta prasme, tu suvoktum tai, ko žmonės dar nesuvokia. Pasaulyje geriausiai dar nesuvokia. Tu turėtum, žinai, aiškumą, kaip vos ne kaip Dievas būtum. Kas tada būtų? Būtum peršykęs. Tikrai aš? Tikrai? O kur įrodymai? O kas čia manim patikės? O ką aš esu gyvenimą padaręs? Ašgi turiu parkio, ašgi turiu, žinai, aš tokios atėjęs gyvenimo vietos, kur ten niekas iš manęs gero nebus. Kaip eiktų čia, žinai. Aš fainiausias, manęs visi norės, žinai, visiems galėsiu padėti. Juokauju tu, taigi visi parinsis, ne, šitą tiesą, visi, žinai, aš turiu rasti saugiausią dalyką, kur aš rasiu tokį dalyką, kur vieną dalyką pasakysiu ir visi mane priims. Aš tokį dalyką padarysiu, kur aš pardavinėsiu ir visiems to reiks. Ir man nereikės rodytis, man nereikės aiškinti, man nereikės nieko realiai daryti, jokio nelysti niekur ir niekas ant manęs nevarys, nesakys, manęs laikraščiuose nekeiks, žodžiu, apie mane blogų komentarų niekur nebus, nieko nebus. Vat aš tada tikrai būsiu laimingas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, susirask urvą ir būk tenai. Problema tik tai viena, reikia pinigų. Nebūtinai pačių pinigų, bet reikia išgyventi, reikia valgyti. O kad valgyti arba pats turi augintis, tada reikia vietą turėti, kur augintis, bet vis tiek ne viską auginsi, ne? Nori arbūzo, ar dar kažko, gal ten neauks, žiema, plius ir taip toliau. Ką tada daryti? Reikia kažkaip pasakyti, bet nieks neduos be pinigų. Aš galiu morkas atnešti, kad bulves nusipirkčiau, su morkomis apsikeistų, bet jiems turbūt morkų nereikia, jiems reikia pinigų. Tai žodžiu, ką man tada daryti? Man reikia tada parsidavinėti, kad aš pinigų užsidirbčiau. Tai va. Jeigu nori, jeigu jauti, jeigu nori tikrai išsilaisvinti, aš padedu per konsultacijas, bet čia turi būti pasiruošęs. Saugu. Nėra, va čia yra, žinai, tokia iliuzija. Kur matricų rodo, kad yra pasirinkimas, tai yra iliuzija. Sako, raudona piliulė tau parodė, žinai, kas iš tikrųjų matrica. Mėlyna piliulė, tu atsibusi matricoje, kaip nieko nebuvę. Kur jisai dabar yra? Jisai matricoje yra. Koks pasirinkimas? Pasirinkimas yra placebo efektas, kad tu lieki ten, kur esi, tai kam tą piliulę tada imti? Nėra. Turėjo būti realiai filme, jeigu iš tikrųjų tiesą parodytų, tai buvo taip. Žiūrėk, štai raudona piliulė. Jeigu tu esi pasiruošęs, imk ją ir viskas. Bet kadangi, kaip jisai sakė, the problem is a choice. Problema yra pasirinkimas, kad mes galvojam, kad yra pasirinkimas. Nėra pasirinkimo. Tu jau žinai tiksliai, koks tavo gyvenimas, ko tu nori, kas tau yra svarbiausia, tu jau viską žinai. Klausimas yra, tu žinai, kurį kalną nori lipti. Vienintelis klausimas, vienintelis dalykas, ką tu čia bandai išsiaiškinti, yra, kur yra saugiausias kelias link to. Viskas. Ir arba dabar saugu, arba nesaugu, arba eini, arba neini. Tai yra jokio pasirinkimo nėra. Kelias tavo jau yra. Tavo ta destiny, visas, apie ką kalba, jau yra nusakyta. Tu matai, tai tu svajoji apie tai, tu žiūri, jau tu įsivaizduoji save. Vienintelis klausimas klausi savęs, o kur yra saugiausias variantas dabar? Kaip tai atrodo tas saugiausias? Gali būti, kur didžiausia nauda bus, kur mažiausiai bus darbo, kur mažiausiai bus, žinai, ten,
kur bus lengviausia, kur mažiausiai bus pasipriešinimo, kur mažiausiai reikės dirbti, kur mažiausiai reikės kažką aiškinti ir taip toliau. Kaip man rasti lengviausią būdą parduoti žmonėms? Tai irgi yra saugumas. O kodėl saugumas gyvenimo, principas saugumos išgyvenimas? Dėl to, kad, kodėl? Saugumo departamentas, saugos diržai, ginklo saugiklis, parašiutų saugumo sistema, apsauginiai, saugos darbuotojai, saugikliai elektros, saugus apsipirkimas. Viskas saugumas yra. Apsaugos namų sistema. Ginklas yra pats dalykas, kuris gyvybė arba mirtis turi saugiklį. Parašiutas, kur yra gyvybė arba mirtis, turi saugumo sistemą. Viskas yra saugumas. Viskas saugumas. Jei galvoji dėl kažko kito gyveni, tavo kūnas nesukirtas yra sėkmiai kažkokiais, jis skirtas išgyvenimui. Ir vienintelis būdas išgyventi sėkmingai yra turėti ryšį. Kad tu nesi vienas, kad tu esi nepaliktas, taip toliau. Visi filmai apie tai. Viskas apie tai. Tik tai marketingo ir verslo pasaulis. Dirbk, daryk, kentiek. Mušk save. Tu turi pažaboti save, savo laukinį žvėrį turi pažaboti, tu turi, žinai, save kontroliuoti, savo protą kontroliuoti, ir toliau nukreipti mintis, visą kitą, Ir ką matai, visą tai tik tai yra būtent pasipriešinimas pasaulio, kad sako, fuck off, ne. Dėl to šaudimai vyksta, dėl to ir tie visi movementai eina, toliau, vien tik dėl to, kad tai yra pasipriešinimas didžiulis. Okay? Tai jeigu tu esi pasiruošęs ir nori pamatyti, palengvinti savo gyvenimą, nori pamatyti, kad vis dėlto jokių problemų niekada nebuvo, kad viskas tavo nervų sistemoje yra, kad viskas yra tik saugumui tavo skirta ir kad tu dar nesijauti, visko, ko tu nori, kodėl tu dabar neturi, dėl to, kad nesijauti saugiai einant link to ir nesijauti saugus tą dar turėti, nes sakai, man dar trūksta šito, aš negaliu vaikų turėti, nes aš dar neduosiu jiems nieko, aš negaliu vaikų turėti, nes aš dar vis dėlto matau, kad aš dar su kitom moterim dar noriu būti, aš nesusiradęs vienos ir jeigu būna santykių, man nesaugus ir taip toliau. Jeigu aš turėsiu daug pinigų, aš dar nepasiruošęs, nes aš nežinau finansinių dalykų, kaip juos išsaugoti ir taip toliau. Aš dar nepasiruošęs, kaip padaryti, kad žmonėms sakyčiau kažką ir jie manęs neatstumtų. Aš nepasiruošęs, aš nesaugu, aš nesijaučiu dar, kad galiu eiti. Ir tu dabar darai tik tuos dalykus, kurie tau atrodo saugus. Kalbė su žmonėm, kurie atrodo saugiai kalbėti. Kaip renkiesi žmonės, kuriem rašyti kažką tai, o žiūrėk, šitas galėtų, jisai supranta mane, jam patinka šitą sielos vaidliai, jam patinka verslas, tai toliau, o saugus, nes aš jį suprasiu, jisai supras mane, o mes tada pakalbėsim vienas su kitu, o tada, žinai, viskas čia saugu yra, čia saugu. Na, žiūrėk, šitas žmogus, tai čia, žinai, labai galingas, jisai čia daug visko turi, jisai turbūt, žinai, nesupras manęs ir mane atstums ir tai toliau, ne, čia nesaugu. Viskas tik ant to paremta. Kai tą pradedi matyti ir suprasti, holy fucking shit tada būna. Nes tada nėra baimės. Klausimas tik tai būna tada, kas tu iš tikrųjų esi. Ir kai tu supranti, kas ir pamatai, kas iš tikrųjų esi. Nėra baimė, yra tik apsaugos. Nėra parkių, yra tik apsaugos. Nėra aš nepakankamas, yra tik apsaugos. Aš nepakankamas yra tas pats, kaip aš noriu kakų į tualetą. Reiškia, turiu eiti. Aš nepakankamas, reiškia, aš šičia negaliu eiti, aš nepakankamas, šito negaliu turėti, šitą aš nepakankamas, reiškia, kad aš pakankamas būčiau, aš turiu šitą padaryti. Ir tada, žinai, kokia laisvė atsiranda, kad supranti, kad nieko su tam niekada blogai nebuvo, jokių šitos visos parkės, kur tau sunku. Tai yra tik tai tavo signalas tau pačiam, kurioje vietoj baisu. Kurioje vietoje tavo nervų sistema bijo, neleidžia ir dar nenori eiti. Ir kai tu supranti, tada ją gali gaidinti, kaip vedlys būti, pamatyti, žinai, čia tu bijai šito, okei, pažiūrim kaip mes tau padėsim, pažiūrim kaip, žinai, čia saugu ar nesaugu. Nes vis daug ta pati sistema, kur uždėjai pirštą, kažkur nudegė, ne, pirštą, ir kitą kartą jau nenori dėti tenai pirštą, nes jau apsaugo. Tiesiog, arba koks nors dalykas atskrido į tave, trenkė, žinai, taip toliau, dabar jau tu eini ir iš vien. Čia ta pati sistema, kurią tu bandai reguliuoti. Čia yra tavo, čia yra tu. Ir tu galvoji, kad su ją padirbėsi, tu galvoji, kad ją pareguliuosi, tu galvoji, kad tu ją nugalėsi.
pabandyk. Ir tu visą laiką, visą gyvenimą bandei. Ir kas gavosi? Matai, kad nieko tu negali kontroliuoti. Kad jinai visiškai nekontroliuojama yra. Ir ypač tada, kai bandai kontroliuoti, jinai labiausiai nėra kontroliuojama. Nes problema yra, kad tai yra karas. Atsakymas nėra dar didesnis karas. Atsakymas yra pasidavimas. Bet tau pavojingiausias dalykas atrodo yra pasidavimas. Jeigu aš nieko nedarysiu, jeigu šito, kaip mano gyvenimas bus, tada iš karto vėl. Tai sako, ble, mes nesaugiai jaučiamės. Fuck off, ble, kas čia vyksta? Mes nesaugiai jaučiamės. Tada. Iš vien stresas, iš vien parkės, iš vien nerimas, toliau ir tada, načot, nenoriu aš nieko, viskas, einam, metam, nenoriu aš, metu darbą, metu šitą, žinai, metu tada, bet tada, blem, vis tiek išgyventi reikia. Ir tada gaunasi kas? Mes tada virš tik vandens gyvenam, reiškia, gaunam tik tiek, kad išgyventume, kad pinigų turėtume tik tiek, kad išgyvenimo reikia, bet visa kita yra pavojinga ir sunku. Ir viskas. 27 metai. 27 metus šitą dalyką ėjau, kad suprasčiau, kad pamatyčiau ir sujungčiau viską gyvenime, kas vyko. Marketingas, pardavimai, psichologijos, meninis ugdymas, fiziologija, biologija, visi šitie dalykai, kad susijungti ir pamatyti aiškiai, va, blėt, kaip gyvenimas vyksta. Va, čia yra gyvenimo esmė ir paslaptis. Ir turi daryti bedugnę, turi prieiti prie bedugnės, kad visko atsisakytum. Nesuprastum, kad niekas gyvenime tau net neš to, kas pas tave viduje yra. Bet tas, kas viduje yra, ir dabar didžiausiai, labiausiai apsaugotas yra. Ir jisai negali ir bijo išlysti. Ir kol to nebus, tol visko mes ieškosime. Saugumo, meilės, užtikrintumo, pinigų. Galvosime, kad jie tai atneš, visi šitie dalykai mums atneš. Saugumas, meilė, taip toliau. Ir kiti žmonės, ką tai jie mato tik tai sako, žiūrėk, tavo problema yra tavo, kad baimė ir tu bijai. Kodėl tu bijai? Dėl to, kad tu bijai atstumimo. Ok. Viskas. Ir daugiau nieko nepasakė. Palauk. O tai kodėl aš bijau atstumimo? Kodėl mano nervų sistema bijo atstumimo? Ok, vaikystėje kažkas buvo atstumta. Ok. Bet tai dabar baimė ir yra tas sauginis, kuris sako, žiūrėk, man čia primena tą dalyką, kur šitas. Sakai, ne, čia tikrai ne. Palauk. Iš kur tu žinai? Iš kur tu žinai, kad čia ne tas? Dėl to palauk, blem, rimtai jo. Nu jo, blem, gal nešokt man tada į šitą dalyką, man nepirkti, žinai, man neiti, čia ne, mane, žinai, važiuojam, pakviečiu merginą važiuoti savaitgalį, žinai, viskas atrodo nuostabiai ir taip toliau, bet jo, blem, praeitą kartą, kaip, žinai, irgi taip buvo jausmas, toks, blem, mane tada išdavė. Gal reikia patikrinti, ar jinai tikrai. Gerai, o tu kur buvai, ką ten tu darei? O tu su vaikinais kokiais nors ten buvai, ar tu ten kažkada, o kaip tavo gyvenime buvo, taip toliau, tu irgi kažkada išdavė, ne, taip toliau, okei. Blem, tai gal tada parkės, vis dėlto, blem, gal negalima neišduoti, viskas, visą gerą. Va mūsų gyvenimas. Ir mes galvojam, kad čia mes. Nes mes nesuprantam savęs, nesuprantam savo apsaugos sistemos. Netgi dabar, žinai, aš atėjau iki tokio lygio, kur pas mane beveik nėra followerių, pas mane beveik nėra, žinai, kas mane žiūri ir toliau. Ir pas mane visi šitie apsauginiai iškyla. Blem, ką tu čia kalbi, žinai, kodėl čia šitas, kodėl čia tas, žinai, kam čia įdomu, kam čia svarbu, žinai, toliau matai, kad niekas nežiūri, neklauso, nesvarbu yra. Ačiū. Nes tu mane apginė, tu mane saugai, tu nori, kad aš nepajaučiau skausmo to, kur kažkada turėjau. Nes kai aš turėjau daug žmonių, kai aš turėjau daug labai, kur man, žinai, ir pardavimų turėjau, ir daug turėjau žmonių, kurie pirko mano mokymus ir taip toliau, bet aš už 7 eurus, už 15 000 pardavau mokymų, po 7 eurus, kur buvo per mėnesį ir per 2-3 mėnesius ėjo mokymų. Bet tada jauteisi visiškai tuščias, visiškai, kad norėjai žavėtis, o pažiūrėkit į mane, aš kaip pasiekiau ir tada, o blem, aš nieko nejaučiu visiškai, jo, visiškai tuščias esu. Nes aš nekalbu apie tai, kas man yra svarbiausia, nekalbu apie tai, kas iš tikrųjų esu, žinai, negaliu aš savo būti pats savimi, negaliu visiškai būti. Šito negaliu kalbėti, negaliu pasakyti, nes aš bandau arba įrodyti, arba bandau apsisaugoti, nes pasakau kažką, tada parinuosi, kad pasakiau, o jeigu
nesuprasiu, jeigu tada šoku kitą mintį, tada bandau apginti ir, žodžiu, gaunasi karas iš vien. Ir dabar matau, žinai, aiškiai, kad šita situacija irgi turi būti, kur aš pastatyčiau save būtent ir, žinai, išmokčiau būti su savimi nepriklausomai nuo aplinkos. Nes jeigu tu taip pat šnekėsi, kai vienas žmogus arba niekas nekalba, jeigu tu taip būsi su savimi, įsivaizduok, toks įdomus dalykas, jeigu tu galėsi būti su savimi, kai niekas neklauso ir galėsi kalbėti prieš 10 000 žmonių tą patį ir jaustis taip pat ir bendrauti ir jaustis taip pat, kaip niekas nematytų, kas tada? Tada, kad visiškai nusišikti yra. Kas, kiek, kur, ką. Pavojus tikras yra. Aiškiai, yra dalykai, žinai, kur turi bijoti. Eidamas skristi parašiutu, skrisdamas parasparniu, šokdamas parašiutu, motociklu važiuodamas, turi tą baimę būti. Bet ne mano nepriešas, ne mano geriausias draugas. Aš susidraugavęs taip, kad, ačiū, žinai. Aš nebūčiau, man nereikia galvoti, nes aš žinau, kad visą laiką jinai bus. Man nereikia parintis, kad aš nebijosiu, žinai, kad visą laiką jinai bus. Tada ko man bijoti? Nes mano išvien skenuoja, kur pavojus, kur žmonės, kur kažkas, žinai, pavojingo gali būti, aš visą laiką pas mane tas įjungta yra. Man nereikia parintis. Bet nereikia parintis, kai aš tą jaučiu irgi. Nes aš kai ateinu kažką turiu pasakyti, kad pagarsiai tai toliau, pas mane tas visas išlenda ir aš žinau, kad čia apsauga yra mano. Nes mano konfliktai iš karto sukuria visus scenarijus, kas galėtų būti blogai, ir viskas gaunasi, arba aš jį užmušiu, arba jisai mane užmuš. Čia yra apsauginiai. Tai kai tu žinai, supranti, tu tada nuramini juos, kad jie neišprotėtų. Nes jie nesustos. Nes jie viską padarys, kad apgintų. Ką tu padarytum dėl savo šeimos, jeigu reikėtų apginti? Ką tu padarytum, jei kažkas norėtų tave nužudyti? Ką tu padarytum? Tai kai jie jaučia pavojų tavyje, kaip tu galvoji, ką jie padarytų dėl tavęs. Žmonės dainuoja dainas, kur sako I'll cry, I'll lie for you, I'll die for you. Everything I do it for you. Čia žmogus, kuris tavęs su tavim neaugo, kuris tik sutiko tave, taip dainuoja apie tave. Tai ką tavo širdis, ką tavo gyvenimas, dėl to tu negali savęs nusižudyti, negali nueiti tiesiog sustabdyti orą, nekvepuosiu, viskas ir dingsi, negali. Nes ant tiek tave gyvenimas ir tavo gyvenimo meilė ir tavo visata tave myli, tavo nervų sistema ant tiek jinai tiek myli, kad jinai neleis tau mirti, neleis tau neišgyventi. Ir jinai viską padarys, ir jinai viską padarė. Jinai turėjo suplyšti, kad apsaugotų tave. Bet jinai ir sugyt gali. Bet tu jo neleidi. Kaip neleidi? Kovodamas vis, priešindamas, bandydamas pakeisti, bandydamas kažką tai kontroliuoti. Tai va. Darau konsultacijas, padedu žmonėms, dirbu su žmonėmis. Asmeniškai mokymų daugiau nedarau tikrai, nes šitų dalykų nesuprasi, nes, žinai, galiu pasakyti dabar, ką aš pasakiau, gal 1% kažkokia idėja bus gera, grįši atgal į gyvenimą ir vėl tas pats bus. Ir čia nėra nieko blogai, viskas taip ir turi būti. Nes tai yra tavo saugumas, tavo meilė ir viską jinai padarys dėl tavęs. Ir tu gali tada atsipalaiduoti. Kad ir kokios tavo parkės, atsipalaiduok. Nes nesijaučia saugi. Ir kol nesijau saugi, nieko tu nepakeisi. Ir jinai daro tik tai, kas jai atrodo saugiausia. Ir viskas. Ir nepakeisi nieko. Gali bandyti čia man rodyti, žinai. Bandyti, aišku, gali. Tai aš galiu pakeisti. Taip toliau, okei, parodyk. Nes aš surasiu kažką tai tokio, kur aš iš karto tave galėsiu paimti. Sakysiu, okei, žiūrėk, aš tavo žmonai pasakysiu ten, kad tu čia miegoji su kita merga. Arba pasakysiu, žinai, ten verslo partneriams, kad, žodžiu, tu čia bandai jas apgauti, arba kad tu pasiėmei savo pinigų, žinai, ar nuo jų bandai nusukti, tai toliau. Ir tavo iš karto tik tai.
Nelaisvė, ne kaifas gyvenimo, ne džiaugsmas gyvenimo, ne meilė gyvenimo ir taip toliau. Saugumas yra numeris 1. Dėl ko viskas vyksta. Kol nebus saugumo, tu nieko negalėsi gauti, ko tu nori. O viskas yra tik tai viduje. Ir kai būna viduje, išorėje tada visa kita pasidaro. Nes tada, žinai, matau tiksliai, ko žmonės nori, kas jiems yra svarbu, aš tada galiu sukurti bet ką, mokymus, programas, dar kažką, aš galiu reklamą sukurti, aš galiu sukurti tokį tekstą, kur žmonės jausis paliesti. Ir tas tekstas nėra manipulacija, kaip visas marketingas pagrindinės, aš žinau, aš buvau visą tą matęs. Visas marketingas yra manipuliavimas. Visas marketingas yra manipuliavimas. Visas. Sako, tu esi loseris, tu esi šūdas, kaip aš angliškai sakau, lietuviškai irgi. Be šito tu esi niekas, o su šitu tu esi viskas. Nesvarbu būtų, ar tai būtų štai kaip užsidirbti pinigų pardavinėjant akcijas, ar ten prekybą su akcijomis, ar dar kažko, ar štai kaip eiti ir dvasingumo mokymus kažkokius ir taip toliau. Tas pats šūdas visur. Nes tu, jeigu nedvasingas, jeigu tu neturi meditacijos, jeigu tu, nežinai, nebūni savimi, jeigu tu nesi autentiškas, jeigu tu neturi pinigų, jeigu tu neturi bendravimo įgūdžių, jeigu tu neturi šito ir taip toliau, tai tu gyvenime kenti. Čia yra pagrindinė žinutė. Tu esi loseris be šito. Viso marketingo esmė yra taip padaryti. Su šito tu krūtas, be šito tu esi loseris. Ir tada tu jautiesi šūdinai, kad tu to neturėjai, nenusiperki ir kai pradedi mokytis, daryti taip toliau, vis tiek tu jautiesi šūdinai, nes dabar ėjai, nusipirkai ir vis tiek to neturi ir nekaifuoji. Okay? Viskas. Šitas laivas yra paskutinis. Čia deklaracija, čia neįrodymas. Ir kas norės su manim susijungti, susiekti, tai parašykite man asmeniškai. Žinokite, pas mane kainos tikrai nėra pigios. Tai dėl to, kad aš gyvenimą pakeisiu jūsų. Kai pakeisiu gyvenimą, ne kažką naujo duodamas. Aš priminsiu tai, ką jūs visi žinot. Tik pamiršę. Specialiai pamiršę, kad apsaugotų jūs. Parašyk man, jeigu asmeniškai, jeigu rezonavo ir pajauti, kad aš matau tave. Ir žinau, ko tau tiksliai reikia. Nes aš per visą tai perėjau pats.